Manifestavimas tai kaip žaidimas. Ir jeigu mes žiūrim į tai kaip į kompiuterinį žaidimą, kurį mes žaidžiam kiekvienas, kad ne mes gyvenam matricoje, o matrica gyvena mumyse ir mes keisdami savo mintis galim keisti pasaulį, tai yra keletas labai paprastų dalykų, nuo kurių galima pradėti. Tai pirmiausia, patikrinkit, ką žiūrit kiekvieną dieną. Ką jums meta Facebookas, Instagramas, YouTube'as, televizorius. Patikrinkit, kokią informaciją jūs gaunat kiekvieną dieną. Ką jūs klausotės, net milisekundės, jos yra svarbios. Visa tai rašosi jūsų pasąmonė ir visa tai kuria lauką, kuriame jūs ir toliau gyvensit, realybę, kurioje jūs toliau suksitės. Jeigu norit pakeisti apskritai savo realybę, reikia daryti visiškai priešingus dalykus, negu daro dabar. Jeigu žiūrit žinias, kažkokius ten įvykius, nežinau, nemalonius, kur jumis sutraukia, jaučiatės paskui išsigandęs, pakeiskit. Ne dėl to, kad jums neįdomus pasaulis. Dėl to, nes tik tai keisdami save mes pradedam keisti pasaulį. Žiūrėdami žinias nelabai ką pakeisim, bet sėdėdami ir klausydami informacijos bei keisdami save mes tikrai galime nešti labai didelę įtaką į pasaulį. Antras dalykas, ką galit padaryti, stebėkit, ką šnekat. Jūsų žodžiai yra magiški, absoliučiai. Ir tiesiog priminkit savo, kad kas jūs toks esat. Tiksliau, jūs turit būti savo geriausias, nuostabiausias draugas. Ir jeigu jūs esat šitas žmogus savo, tikrai nesakysit tokių dalykų kaip aš neturiu pinigų, aš nieko negaliu padaryti, aš toks ir anoks. Ar taip galėtų sakyti pats geriausias, nuoširdžiausias, mieliausias draugas? Greičiausiai, kad ne. Tai labai linkiu tiesiog peržiūrėti, ką šnekat su savimi, kaip šnekat, kokius žodžius ištariat savo, ką apie save apskritai galvojat. Susirašykit, pasidarykit sąrašą, ką nuoširdžiai apie save galvojat, kokius sakinius pasakot savo. Jeigu iš tikrųjų yra tokia situacija, kad jaučiatės ten nevykėlius, ar ten tų lėšų nėra, ar dar tiesiog taip, o gerai nėra, sutinku, bet. Ir visada užbaikit žodžiu bet. Transformuokit tą sakinį į tokį, kuris praplėstų jūs. Gal ir dabar nėra, bet aš žinau, aš pasitikiu gyvenimą, aš pasitikiu visada, aš pasitikiu savim. Ir aš žinau, kad visa tai, visa gausa, visa meilė, jinai tiesiog plūsta į mane. Ir man nesvarbu, kaip dabar ten atrodo tas mano banko akauntas ir taip toliau. Pinigų energija iš tikrųjų visada yra pinigų. Tik tai gal žmonės susikuria tam tikrą lygį, kokiame jie norėtų būti ir tada sako, kad neturiu pinigų. Bet jeigu pažiūrėsit iš kitos pusės ir pradėsit dėkoti už gausą, kuri jau dabar yra jūsų gyvenime, sveikata, turtas, iš kitų pusių ateinantis pinigai ar draugai galų gale, kurie atperka visą tai, tai jūs tiesiog pamatysit, koks turtingas esat. Ir tiesiog plaukit savo smegenis, pradėkit plauti savo smegenis su gausos žodžiais, plaukit nuolatos. Aš esu gausa, aš esu mylimas, aš esu pati geriausia savo versija ir kiekvieną dieną aš tobulėju ir einu link to. Aš esu visatos vaikas, aš esu žemės vaikas ir manimi gyvenimas rūpinasi. Tiesiog šnekėkit su savim taip, kaip didžiausias guru, kuris gražiausiais žodžiais apipila savo mokinį, tarkim, kuris jau ten perėjo labai daug dalykų. Tiesiog puoselėkit save kaip gėlę, laistykit gražiausiais žodžiais, tokiais, kokius jūs norėtumėt girdėti iš aplinkos, arba sakykit tokius žodžius, kurių tiesiog pavydit, kai kiti, tarkim, žmonės sako tam tikrus dalykus pasiekusiems žmonėms. Trečias dalykas. Pastebėkit savo veiklas ir žmonės, kurie supa jūs. Pastebėkit, ką jūs veikiat vakarais, pastebėkit, kokie žmonės supa jūs, ar temos, apie kurias jūs šnekat, iš tikrųjų ta jūsų aukščiausia ir geriausia versija kalbėtų tokiomis temomis.
ar leistų laiką būtent taip. Pradėkit keisti po truputį įpročius. Įpročių nereikia pakeisti per vieną dieną ir net tai yra labai sunku ir nerekomenduojama, tai greičiausiai užsiliks labai trumpam laikui. Tiesiog pradėkit leis savo bent jau pastebėti. Nieko iš pradžių ten per daug nekeitaliokit, leiskit savo pastebėti, ką žiūrit, kaip šnekat su savim, kokias veiklas atliekat, su kokiais žmonėm leidžiat laiką. Tiesiog pabūkit su tom mintim ir pastebėkit savo aplinką. Ir jeigu pasimetat, vienas iš tokių man labiausiai padedančių dalykų, tai įkvėpti ir iškvėpti ir prisėdus įsivaizduoti savo pačią geriausią versiją, tokią, kokią jūs tik tai dabar galite įsivaizduoti. Taip, kaip jūs gyvenat, kaip elgiatės ir pastebėkit, ką jūsų ta versija, kuri yra, tarkim, kažkur ateityje ir laukia jūsų, kaip ji gyvena, ką ji žiūri, ką ji valgo, kaip ji sportuoja, kur ji gyvena, ar keliauja, kokie žmonės yra apsupti, kokioje aplinkoje ta versija atsiradusi yra, koks jausmas yra būti tuo žmogum. Ir leiskit bent porai minučių savo pajausti, ką reiškia būti tuo žmogum. Tiesiog prisėskit, atsipalaiduokit ir tik porai minučių išeikit iš kasdienybės žaidimo ir leiskit savo pajausti tą versiją, tą savo pačią nuostabiausią, aukščiausią versiją. Ir išjauskit jausmą, kaip jį gyvena. Visą tai parsinešit į šią realybę ir tada po truputį pradėkit pastebėti, ar ta versija aukščiausia, nuostabiausia, ar ji įtilptų į jūsų gyvenimo rėmus. Tai pažaiskit šitą žaidimą. Pažaiskit žaidimą atpažinti savo realybę ir bent jau leisti savo suprasti, ar tikrai gyvenu kaip aukščiausia, nuostabiausia savo versija. Didelės sėkmės, didelių patyrimų ir tikiuosi, kad bent vienas dalykas užsikabins ir tas jausmas, ką reiškia pabūti savo aukščiausią versiją, tiesiog įsišaknys jumyse ir pasiliks ilgesniam laikui. Sėkmės!